Sveikos mielosios. Tai prisimenat, visai neseniai Instagram storiją buvau uždavus klausimą, kokių Manila priemonių mūsų asortimente dar trūksta, kokias norėtumėte pamatyti. Tai sulaukėme labai daug pasiūlymų. Tai šiandien noriu šiek tiek pasidalinti, ką jūs siūlėte, kaip aš galėjau visą tai apibendrinti ir ką mes planuojame daryti artimiausiu metu. Tas artimiausiu metu tai yra šiek tiek ilgas ir sudėtingas iš tikro periodas, todėl kad nėra taip, kad sukuriame kosmetikos formulę, pagaminame gaminį, išpilstom ir parduodame, nieko panašaus. Viskas yra daug sudėtingiau ir daug ilgiau. Vieną gaminį paleisti į rinką nuo sukūrimo pirmosios formulės užtrunka apie pusę metų, todėl kad reikia atlikti eilę tyrimų, kurie yra būtini ir privalomi, tai yra stabilumo tyrimas, dermatologinis tyrimas, mikrobiologinis tyrimas, konservantų išlaikymo testas, papildomi efektyvumo tyrimai. Šie tyrimai vyksta visai ilgą laikotarpį, kartais net iki 3 mėnesių. Ir tuomet, kai turime daug labai informacijos apie visus ingredientus, apie visus tyrimus jau atliktus su konkrečiu naujų gaminiu, tada visą tą informaciją duodame ekspertui, kuris paruošė saugos ataskaitą. Tai yra dokumentą, kuris yra būtinas, kad galėtumėm prekiauti naujų produktų kosmetikos rinkoje. Tai visas šitas procesas užtrunka mažiausiai pusę metų, o kartais ir ilgiau. Tai tikrai nėra viskas taip paprasta, bet mes vienu metu kūrėme ir darome daugybę produktų, naujų produktų, ir kai kurie iš jų išvysta dienos šviesą, kai kurie neišvysta. Galime pasidžiaugti, kad mūsų laboratorija tikrai dirba labai aktyviai, todėl mes produktus leidžiame pakankamai dažnai. Tai va, norėjau pasidalinti idėjomis, kurias iš tikro jūs įkvėpėte. Aš seniai turėjau minčių tai daryti, tačiau ne viskas yra taip paprasta, bet dabar tiesiog vat priminėte. Tai labai pati noriu sukurti ampulės. Kelių rūšių ampulės skirtas intensyviai odos priežiūrai, tokia kaip odos drėkinimas ar odos depigmentacija ir panašiai. Tačiau su šituo dalyku pačiu suprantate, kad yra fasavimo problema. Lietuvoje niekas to nedaro, turime ieškoti užsienį, na, bet su savo pajėgumais, manau, padarysime. Taip pat labai klausinėjote apie dekoratyvinę kosmetiką, apie BB, CC ir DD kremus, apie mineralinę pudrą. Tai noriu pasakyti, kad mano svajonė yra turėti šitą kosmetikos liniją, tačiau su pigmentais yra visiškai atskiras ir labai sudėtingas mokslas. Šiuo metu neturime specialisto, kuris galėtų mums padėti kurti formulės, tai tenka ieškoti pagalbos užsienyje ir tai nevyksta taip greitai. Tačiau irgi procesas vyksta, šį bei tą darome ir tikimės, kad kada nors tikrai Manila turės geros dekoratyvinės kosmetikos liniją. Savaiminio įdegio priemonės. Taip pat labai norimas ir fainas dalykas ir norėčiau šį sukurti. Tačiau irgi reikalauja papildomų žinių, kol kas dar artimuose planuose kaip ir nėra. Na ir tokių labai egzotinių pasiūlymų, iš tikro pėdų ir rankų drėkinamasias kaukės, tokias vienkartinės, kur kaip kojinytės ar kaip pirštinės būtų galima užsidėti. Šveitiklis lūpoms, įdegio būsteriai, voniai įvairūs dalykai, bombos vonios, aliejai, pieneliai ir taip toliau, muiliukai, plaušinės, namų kvapai, kvepalai. Tai tikrai daug labai pasiūlymų ir visi jie yra labai, kaip pasakyti, norime mes viską gaminti, bet ne viskas yra taip paprasta. Būtent dėl tų priežasčių, kurias minėjau. Dauguma formulių nenueina iki galutinio vartotojo, todėl kad nepraeina tam tikrų tyrimų arba netenkina mūsų savo efektyvumu. Tai va, tačiau mes vis tiek turime susidarė planą, kaip mes dirbame ir ką mes planuojame išleisti, tai noriu šiek tiek papasakoti, ką išvysite netolimoje ateityje, jeigu viskas gausis, tai nėra pažadas, todėl kad, kaip ir sakiau, yra eilė etapų, kuriuos reikia praeiti. Tai vasarą planuojame išleisti enziminį veido šveitiklį, jūs labai ilgai jo laukite su papainu ir bromelainu. Gal net greičiau, gal net gegužės pabaigoje pavyksta padaryti. Labai taip pat buvo užklausų paakių kaukiams. Tai turime džiugę naujieną, kad visai netrukus išeis paakių pečiai, tokie vadinamos tos pagalvėlės paakių drėkinamosios. Tai galėsite išbandyti. Birželį tikriausiai, jeigu viskas gausis, turėsime raminančią liniją nuo saulės. Tai yra gelis, tai yra pienelis, galbūt stipresnės apsaugos SPF kremas. Liepa laukiame labai didelės naujienos, tai yra vaikų linija. Būtent dauguma mamų parašė ir prašė šampūnų, prausiklių, pienelių. Tai žinokit, vaikų linija kuriama jau seniai ir jinai jau, kaip sakė, jau beldžiasi duris ir tikrai labai tikimės, kad Liepos mėnesį mes ją išvysime ir džiugi naujiena.
yra ta, kad mes ją ruošiame kartu su Sotera iš Baby Blog, mūsų sena ir mela partnerė, kuri rengia mamadienius, didžiausius Lietuvoje vaikų ir mamų renginius. Tai bus tikrai labai faina kolaboracinė ir gera nauja vaikų linija. Rūpjūtį, jeigu viskas bus sėkmingai, tai turėsime gelinį prausiklį normaliai mišriai odai. Taip pat turime du naujus nerealius serumus, kuriuos norime dėti į ampulės kaip boosterius. Tai jeigu surasime, kaip mums ten pavyks jas integruoti į patogias naudojimo ampulės, tai rūpjūtį išvystė nerealius du boosterius su triple hyaluronu, o kita koncentruota labai stiprų vitamino C serumą, kuris puikiai mažins pigmentaciją ir senatvės požymus. Čia jau šiek tiek per daug pasakiau. Spalio mėnesį labai tikimės išleisti liniją jautriai odai, nes pastebėjome, kad yra labai daug klienčių, kurios tiesiog turi jautrią odą ir nori ją šiek tiek raminti. Na, o kas liečia plaukus, tai labai noriu paleisti plaukų ir galvos odos peelingą, tokį valomą į šampūną. Dar tiksliai nežinau, dar formulė tik teorinė yra dėliojama, tai matysim, kaip čia bus. Na, o kalėdom turėsime daug įvairių fainų dovanų, tokių malonių visokių namų apyvokos daiktų, tai yra namų kvapų, galbūt kvepalų, kvepančių žvakių, vonios burbulų ir kitų dalykų, kurie bus labai labai gerai panaudojami kaip mielos dovanos artimiems žmonėms švenčių proga. Tai va, tai čia yra planas, jisai preliminarus, jisai tikrai labai kinta, todėl tikrai negaliu pažadėti, kad viskas, ką čia pasakiau, išvys dienos šviesą, bet aš labai tikiuosi, nes prie šitų produktų jau yra nemažai padirbėta ir jau mes po truputį matome juos savo prekių lentynose. Tai ką, ačiū už pasiūlymus, karts nuo karto aš jūsų vis perklausiu, ką jūs manote apie vieną ar kitą produktą, reikia ar nereikia, papasakosiu šiek tiek, kaip sakant, užmesiu teaserių, ką gaminame, tai sekite naujienas ir pasimatysim kitose video.